su boksu, konkrečiu ir gesinimu. Vienas, du, trys gesinam, keturi. Kaip už keturių ketvirtinių standartinis ritmas, bet pirmą dalį pakeičiam į bosą, mušimo ir užgesinam. Mes paprastai gruojam taip, o dabar atskiriu bosą. Ir po bosų grojimo nelabai patogu ją pačią užgauti, aš štai šią pačią viršų užgaunu. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.